Va, Liepos 6. Mes varom braškes pilnu kodu, skinam. Kokią grožę braškytės, pilnumoj skinam, pasakiškai, jokių įgedusių, jokių nieka. Įsivaizduojat, koks grožis, sonata pasibaigė, o čia tų nežinau pavadinimo, kaip jos vadina, čia reiktų klausti aukštuomė. Malvina? Gali būti. Kokias gražias ir skinam, ir parduodam, ir verdam uogienės. Žiemai bus blizga uogytės, be jokių trašų. Vaizduojat, koks grožis, kaip skan, o skonis, o spalva, o koks skonis, o kokia spalvyti. Čia palauk, nefokusuoja man tas. Mana kamera nefokusuoja. Va. Gražu. Ir uogienės verdam žiemai. Iš mažyčių. Mažytę savo verdam, va. Čia labai gražiai gavosi čia. Faina. Oi, čia pyragams bus. Žiemai. Va, parodau, gal negražiai, taip neką pamakaluosiu, bet tai kodėl ne. Va, mažytę savo. Tai perkai tas mažytės, bet reikia ir savo. Skanių švarių uogyčių. Ir dar neparodžiau mano grožių. Va, vargšytės netlaikė čia lyja lietus, tai gavau nuskinti ant žemės išvirtą tokius grožis. Teko parnešti man nuskinti namo. Nu ir ką, va, kaip tik tinka prie uogyčių. Grožis, tai ne, tikrai. Kainas braškių, tai aš patyliu kokias kainas. Aš patyliu braškių kainas. Mes tai nespėjom skinti iš tikrųjų čia. Tai užsakymai į priekį, tai čia varyk tik tais. Tos labai įdomios šitos. Kartu viskas susidės. Va, dar atlėkiau pomidorus parodyti, Liepos 6. Varom pomidorus, valgom tos, kur aš vėlai pasodinau savo, pačius jau tokius vėliausius. Tai šiemet priežiūras jiem nieko gero čia nėra, tik tais taip, nes jau viskas tuo išvažiuojam. Va, valgom jau pomidorus pilnumoj, didžiuliai milžinai kokie.